Na, dabar pasakysim, ką mes skiriam šitą dainą. Na, pasakyk, ką mes skiriam jam. Mes skiriam šitą dainą merginom, kurios dar vis dar sustiklu, bet toj bus sudaužytas. O, ne. Stiklas yra zajebis, bet tai apie. Pražydo, pražydo, pražydo. Nuklydo, nuklydo, nuklydo. Paslydo, paslydo, paslydo. Ir pametė kelią visai. Buvo tokia mergina, kuri nekalta, sutiko jį vaikiną. Sudaužė tas vaikinas, tai ne kaltybė stikla. Išmaudė tą merginą, arba toj su jais vėlais. Nukrito, nušoko, nuskrido. Nuskardžiaus nuo stogo iš medžio. Netyčia ir labai nesėkmingai. Nes patempė raiščius vėsus. Kodėl šią pasaulyje būna tokia neteisybė ir nekaltybė? Sudaužė tas vaikinas, tai nekaltybė stikla. Išmaudė tą merginą, arba toj su jais vėlais. Sudaužė tas vaikinas, tai nekaltybė stikla. Išmaudė tą merginą, arba toj su jais vėlais. Nu tai, ta prasme. Nu tai varom, ne? Bravo, baigėsi cizus. Ne, nu ką aš galiu pasakyti, išdaužom viską, gal stiklus, gal pradėm nuo stiklų, ne? Stiklai, visada gerai. O jo. Sudaužė tas vaikinas.